Sveiki, jei dar nesate girdėję, aš Valentinas Ryčkovas, dviračių klubo Dvirataitė status narys ir Šilėnų dviračių centro įkūrėjas. Šiame kanale rasite įvairiausių turinių susijusių su dviračiais. Nuo remonto ir priežiūros iki mitybos papildų, navigacijos programų, aprangos, kelioninių krepšių ir daugybė kitų temų. Pradžiai trumpai apie tai, kas yra Šilėnų dviračių centras. Tai vieta, kurioje dviratininkai visada gali sulaukti pagalbos. Jei bėgėsi vanduo, išsikrovė bateriją, pradurite padangą ir nėra atsarginės kameros, sušalote ir norite kavos ar arbatos, ar tiesiog prireikia remonto, visada padėsiu. Tie, kas važiuoja ilgas distancijas, žino, kad tokios vietos dažnai vadinamas kontroliniais punktais. Centras įsikūręs pačiame Šilėnų kaime. Mano kontaktus ir tikslę vietą rasite Facebook, Instagram ir čia YouTube paskyroje Šilėnų dviračių centras. Dar vienas svarbus dalykas. Nesu didelis pasakotojas. Todėl dažniausiai kalbėsiu trumpai ir aiškiai. Jei pristatysiu kokį daiktą, neskaitysiu visus techninius specifikacijos ar kiekvienos smulkmenos. Jų tikrai daug. Man svarbiausia paaiškinti esmę ir paskirtį. Taip pat noriu atkreipti dėmesį, kad dauguma patarimų ir informacijos bus orientuota į dviratininkus, kurie planuoja arba jau važiuoja ilgas distancijas. Čia yra virš 200 km. O tai reiškia, kad čia itin svarbus ne tik rūbai ar įranga, bet ir tinkamas apšvietimas. Tai ką, nepikipkime liūtų į ūsus ir pradėkime gal net nuo man pačios mėgstamiausios temos, pakalbėsime apie dviratininkų apšvietimą. Ateina metas, kai lauke jau greitai tamsta, tad pats laikas pagalvoti apie šviesą. Kaip žinote, tai ne tik privaloma, bet ir būtina. Iš patirties galiu pasakyti vieną labai keistą, bet visiškai teisingą dalyką. Kuo daugiau laukia šviesos, tuo daugiau jums reikia apšvietimo. Skamba keistai, bet pavyzdys labai paprastas. Važiuojate saulėtą dieną, vasarą ar žiemą ir staiga įvažiuojate į vietą, kur šviesos gerokai mažiau. Pavyzdžiui, į mišką. Tuo momentu per akinius viskas atrodo daug tamsiau. O dabar įsivaizduokite vairuotoją. Jis sėdi už vairo su saulės akiniais ir važiuoja paskui dviratininką. Dabar madinga dėvėti juodus rūbus, juodą šalmą. Kai automobilis įvažiuoja į miško teritoriją, vairuotojo akis kelias sekundės prisitaiko prie pasikeitusios šviesos. Ir per tą laiką pamatyti juodai apsirengusi dviratininką beveik neįmanoma. Todėl tokiuose situacijose jūs gali ne tik pastebėmiau padaryti, bet ar tiesiog išgelbėti stiprios galinės lempos. Pradžioje galbūt šiek tiek teorijos, o vėliau papasakosiu apie savo turimą įrangą ir jos ypatumus. Ir dar vienas momentas. Kuo didesnis jūsų greitis, tuo daugiau šviesos jums reikia. Važiuojant 15-20 km per valandą, gal dar pakaks 300-500 liuminų. Tačiau jei lekiate virš 25-30 km per valandą, nepažįstamų kelių, rekomenduoju turėti lempą bent 1000 liuminų galingumą. Net ir esant mėnulio šviesai, vargu ar spėsite pastebėti duobės, daiktus ant kelių, smėlį ar tepalo balas, ypač posūkiuose. Todėl galingesnis apšvietimas tokiuose situacijose padės išvengti nemalonumų. Galingumą lempų geriausia matuoti liuminais. Vidutiniškai nuo 50 iki 4000, kainos nuo 10 iki 400 eurų. Apšvietimo laikas priklauso nuo baterijos ir naudojimų liuminų. Gali būti nuo 2-3 valandų iki 100 valandų. Ir žinoma, nepamirškite, kad pirkdami lempą galite rinktis iš dviejų šviesos spalvos temperatūrų – šaltos, melsvesnės ir šiltos, gelsvesnės. Kiek žinoma, šaltos šviesos variantas suteikia šiek tiek daugiau šviesos. Tačiau tai jau kiekvieno asmeninis pasirinkimas. Šilta šviesa akims yra malonesnė ir mažiau vargina, ypač važiuojant tamsoje. Jei geriau perteiki aplinkos spalvas, todėl vaizdas atrodo natūralesnis. Šilta šviesa mažiau akinanti kitiems eismo dalyviams, todėl saugesnė bendrame kelyje. Nors šalti LED dažnai ryškesni, šilta šviesa suteikia stabilesnį matymą. Lempos tipų yra keletas. Pirmas. Gal pradėkime nuo pačių populiariausių variantų – USB įkraunamų lempų. Tiek priekinis, tiek galinis. Visos jos turi USB-C arba micro USB jungtis, todėl galima įkrauti tiek nuo powerbanko, tiek nuo tinklo pakrovėje. Reikia atkreipti dėmesį, ar galima važiuoti kraunant lempą. Esmė ta, kad kai kurios lempos kraunantis gali neveikti, tai yra jų negalima jungti. Antras variantas – lempos su keičiamomis baterijomis 18650 arba naujesnio formato 21700. Joms reikia atskiro pakrovėjo, tačiau akumuliatorius taip pat galima įkrauti atskirai. Naujesnis 21700 formatas laikomas efektyviausių energijos šaltinių. Jo matmenys yra šiek tiek didesni, tačiau energijos talpa maždaug 30% didesnė.
Dar vienas variantas su išoriniais akumuliatoriais. Šiuo atveju lemputė tvirtinami ant vairo, o akumuliatorius, galime jį vadinti ir powerbanku, montuojamas ant remo arba įdedamas į krepšį. Tokios lempos dažniausiai būna galingos, o jo akumuliatorius įkrovos užtenka ilgam. Dar vienas tokio komplekto privalumas – prie powerbanko galima pajungti ir įkrauti telefoną, navigatorių ar kitą įrenginį. Sekantis variantas – dinamo lempos. Jiems reikia dinamos, adapterio, pačios lempos ir montavimo. Šiek tiek sunkesnis variantas, bet tinkamas ilgoms distancijoms. Manau, kad šio varianto kaina bus didžiausia. Dinamo gali kainuoti apie 300 eurų, adapteris ir lempa po 100 eurų. Taip pat nereikėtų pamiršti montavimo išlaidų, bet to prireiks atsarginio rato. Kitaip tektų nuolat važinėti su papildomu svoriu. Dar vienas svarbus momentas – mirksi ar dega pastoviai. Vokietijoje negalima važiuoti tik su mirksinčiomis lemputėmis, jų neleidžiama ir parduoti. Pagal rekomendacijas Lietuvoje dienos metu geriau naudoti mirkčiojimo režimą, o naktį pastoviai įjungtą. Priekinės lempos galima montuoti ant dviračio arba šalmo, ypač patogu ant aerobarų. Galingumas apie 1000 liuminų yra jau gerai, bet per daug šviesos nebūna. Montavimas ant šalmo suteikia įspūdingą apšvietimą, tačiau šiek tiek padidina svorį, tai priklauso nuo pačios lempos. Galinės lempos gali būti paprastos arba su radarų sistemomis, Garmin ir kitų gamintojų, kurios telefone arba navigacijoje rodo iš galo artėjančias transporto priemonės. Geriausiai žinomas pavyzdys – Garmin Varia – dviračių galinis radaras su LED žibintu. Toks radaras gali aptikti iki 8 transporto priemonių iki 140 metrų atstumo. Baterija veikia iki 16 valandų mirksėjimo režimų arba apie 6 valandos nuolatinio švietimo. Taip pat yra mažesni komplektai, veikimo laikas iki 100 valandų. Perkami su baterijomis arba pakraunami, montuojami ant krepšių arba kuprinės. Esminis skirtumas nuo akumuliatorinio varianto ir baterijinio yra tas, kad akumuliatoriui laiko apie 6 valandos, o baterijos apie 100 valandų. Arba komplektas lempų dviračių vairui. Man jis patiko dėl patogumo ir grožio. Liemenės – papildoma saugumo priemonė skirta pagerinti matomumą. Jas ypač svarbu dėvėti tamsios paros metu arba judant intensyvaus eismo zonose, kur saugumas yra prioritetas. Alternatyva liemenėms – įvairios atšvaitinės juostos, kurios taip pat yra labai efektyvus ir praktiškas sprendimas. Nu kągi, grįžtam į studiją ir dabar papasakosiu Jums apie savo turimą ūkį. Pirma lempa yra priekinė lempa, Kinijos gamybos. 2 akumuliatorius 18650. Pliusas šitos lempos yra tas, kad jį šviečia melsvesniu atspalviu. Gali būti, kad jums patiks šitas dalykas. Svoris yra standartinis, galbūt galima taip sakyti, kad apie 200 gramų. Jie naudoja savo interfeisą, tokius ragiukus. Svoris jų irgi yra labai mažas. Pliusas šito interfeiso yra kaip ir Fenikso, apie kurį papasakosiu toliau, tas, kad kabinant šitą lempą ant vairo, jums nereikia turėti labai daug laisvos vietos šonuose. Jūs tiesiai iš karto uždedat, taip, dega ir mirksi visom režimom, o taip ją uždedat ir ji laikosi. Iš minusų šitos lempos noriu paminėti tokį dalyką, kad keitimui akumuliatorių reikia turėti atsuktuvą. Su moneta aš bijau, kad jums nepavyks atsukti šitą varžtuką. O šiaip dėl kokybės neturiu jokios pretenzijos šitam gamintojui. Dar noriu paminėti, kad labai kokybiška lempa ir 2 šito akumuliatorių jums tikrai iki ryto užteks visai nakčiai, jeigu aišku nevažiuosite su didžiausiu ir galingiausiu režimu. Sekanti lempa mano ūkiai čia yra galbūt daugumai žinoma Fenikso 26 modelis. Metalinis korpusas, labai kokybiškas daiktas. Galingumas šitos lempos yra 1500 liumino. Maitinimui jie naudoja naujesnios kartos akumuliatorius 21700. Iš ypatumų šitos lempos noriu paminėti, kad jeigu išsikrovė jūsų vienintelis šitas toks akumuliatorius ir jūs turite seno pavyzdžio akumuliatorius 18650, tai per adapterį, kuris yra komplekte, jūs galite įdėti tą lempą į vidų ir naudoti. Puikus daikčiukas irgi, kaip ir minėjo, tvirtinimui naudojasi Fenikso interfeisas, kuris leidžia labai lengvai ją pritvirtinti prie šalmo. Šiuo atveju čia yra laikiklis ant šalmo arba panašus variantas yra prie vairo.
Iš pagrindinių minusų šitos lempos noriu pažymėti tokią dalyką, kad po 1,5 valandos veikimo šita lempa išsijungia automatiškai. Kodėl tai padaryti, nežinau, aš manau, kad čia yra apsauga nuo perkaitimo, bet patikėkite, jeigu jūs važiuojate kažkur nuo kalno virš 30 km per valandą naktį ir čia yra pagrindinė ir vienintelė jūsų lempa ir ji išsijungia, tai tos sekundės gali jums ir neužtekti pamatyti kažkokių balų, smėlio, duobių ar dar kažką. Gali būti trupučiuką pavojinga. Bet puikiai veikia, geras dalykas, galiu beveik rekomenduoti. Sekantis daiktas mano ūkyje, čia yra Magikšinė gaminys. Jo galingumas irgi yra 1500 liumenų. Iš ypatumų noriu pažymėti, kad čia yra Garmino interfeisas. Čia yra šiuo atveju ant šalmo. Tvirtinasi irgi labai lengvų posūkių jūs galite pritvirtinti, bet šiuo atveju, jeigu šalia ant vairo pas jūs yra kažkokie papildomi daiktai, kaip telefonas arba navigatorius, jums reikia turėti apie 10 cm laisvos vietos. Gerai ar blogai, jau čia jums spręst. Kaip matote, pagamintas šitas daiktas yra žymiai maloniau nei Feniksas. Pakrovimui mes naudojam USB-C skylutę. Šviesa irgi yra keletą režimų, nuo mirkčiojimo iki degančio, nuo 400 liumenų čia yra minimalus režimas šitos lempos, o ant galingiausio 1500 liumenų, galbūt apie 3-4 valandos jūs tikrai galite važiuoti. Dar vienas dalykas, apie kurį noriu paminėti, čia yra šitie akumuliatoriai naujos kartos 21700 ir kaip minėjau, įtinka lempai Fenix ir jų būna dviejų tipų. Arba yra paprasti akumuliatoriai, kurių pakrovimui mes naudojam tokius standartinius pakrovėjus, arba būna trupučiuką kitokio modelio akumuliatoriai su USB skylutė, kuriuos mes galim iš karto krauti iš powerbanko arba per rozetės ir neturėdamas tokio standartinio pakrovėjo. Jo kaina galbūt yra keletą eurų daugiau už standartinį akumuliatorių, bet patikėkit, labai patogus ir geras, naudingas dalykas. Dar dvi lempos mano ūkiai čia yra irgi Magikšinė gamintojų, jiem yra jau virš 5 metų. 300 liumenų galingumo šitos lemputės yra ir viena ir kita. Per tiek laiko dar nei viena lempa nesugedo, tik aš sugebėjau pamesti vienos lempos nugaryti. Kaip ir visos lempos jos mirksi arba dega 150 arba 300 liumenų galingumo. Patikėkit, jeigu jūs esate miesto gyventojas, tai praktiškai šitų dviejų lempų iki ryto ant 150 liumenų aš manau, kad jums pakaks tikrai. Dar viena lempa mano ūkiai čia yra tokia baltos spalvos lempa. Ji pas mane yra pritvirtinta prie rėmo. Gali būti, kad jeigu ten yra pas jūs krepšiai, tai galbūt jūs nerasite vietos, bet tada kažkur kitur jums reikia pritvirtinti šitą lemputę. Aš ją naudoju tam, kad nakties metu, tiksliau tamsos paros metu, ieškot gertuvių. Jeigu manote, kad jos labai lengva suras, sutinku, išimti gertuvės visada yra paprasta, bet įdėti atgal gali būti ir sunkumo. Tai šitą lempačką jums šiuo atveju padės, aš ją naudoju jau keletą metų, labai yra efektyvus ir gražus daikčiukas. O dabar noriu papasakoti apie savo turimus laikiklius ant aerobaro. Deja, šitų daiktų Lietuvoje man ras nepavyko, ieškojau iš visokių puslapių ir teko tik surasti Amazone. Kaina jų yra nuo 15 iki 20 eurų. Šitas gaminys yra vokiečių kompanijos XLC, man atrodo vadinasi. Kaip supratote, šitas taškas yra aukščiausias, kur galima pakabinti lempą ant dviračio. Šitas laikiklis irgi yra vokiečių kompanijos Profile Desing gaminys. Jo kaina irgi apie 20 eurų. Dar vienas daiktas vertas dėmesio, čia irgi vokiečių gamybos daikčiukas laikiklis Garminui.
Aš suprantu, kad jūs komplekte turite laikiklį, bet jeigu jūs turite keletą dviračių, aš nemanau, kad jums bus patogu kiekvieną kartą nuiminėti. Ir dar pliusas šito dalyko yra tas, kad jis yra kietas. Ne guminis kaip standartinis, kuris yra komplekte. Dabar prieisim prie galinių manių lempų, o jų yra irgi keletą. Pagrindinė lempa čia yra žinomas Garmin Varia radaras. Pliusas yra, kad čia yra išskyrus radarų, dar yra ir lempa. Kaip minėjau, ji rodo jums ekrane, navigatoriaus ekrane arba telefono ekrane atvažiuojančios mašinos. Iki 8 mašinų matuoja atstumą iki 150 metrų. Veikimo laikas šitos lempos yra iki 16 valandų. Ir pakrovimui turim USB-C skylutę. Kai radaras nori įspėti jūs apie atvažiuojančią mašiną, jūsų navigatorius pipsi kiekvieną kartą. Nežinau, kaip yra su telefonu. Sekanti lempa čia yra Lezinų lempa. Prieš porą metų ji buvo galingiausia pasaulyje ir turėjo 300 liumenų. Aišku, ant visų režimų ji neveikia ant 300 liumenų, bet yra vienas labai įspūdingas, kuris dažniausiai reikia, manau, naudoti lietaus metu arba rūko. Čia ir kaip visose lempose yra keletą režimų, jie gali mirksėti, jie gali degti ir patikėkit, irgi yra labai geras ir reikalingas daiktas. Jeigu manote, kad jums nereikia tokio galingo įrenginio, jūs galite įsigyti tokią mažytę lempačką. Kaip ir kiekviena galinė lempa turi keletą režimų. Veikimo laikas yra iki 15 valandų. Dar vienas daiktas, apie kurį noriu pasakoti, čia yra kateino komplektas iš dviejų šitų lempų. Viena yra galinė, kita yra priekinė. Kateinas gamino du analogiškus variantus, tik vienintelis skirtumas, kad vienas yra veikia su akumuliatoriais, dėja, kurių veikimo laikas yra tik apie 6 valandos, arba yra su keičiamomis baterijomis. Čia viduje yra baterijos CR2032 ir jų veikimo laikas yra iki 100 valandų. Galinį lempą jūs galite praktiškai naudoti kaip ir pagrindinį, jeigu neturite kažkokios kitos, o priekinį lempą, aišku, rekomenduoju turėti kažkokią stipresnį. Čia yra tokia būdinti lemputė, kuri įspėja vairuotojus, kad jūs esate kelyje. Dar vienas daiktas, apie kurį noriu paminėti, čia yra tokia juostelė, galbūt galima ją taip pavadinti. Galbūt ji bus daugiau naudojama kelionės metu, jūs galite ją prisiekti prie striukės, prie krepšiuko arba kažkur iš galo. Tik būkite labai atsargus ir žiūrėkite, kad šitas daikčiukas nepapultų jums tarp stipinų. Dar vienas daiktas, apie kurį noriu papasakoti, yra labai patogus ir efektyvus. Čia yra toks, pavadinsim jį powerbanku arba vairo prailgintuvas, nežinau, kaip kas vartos ir naudos. Jis tvirtinasi ant vairo, į vidų dedasi senesnio modelio 3 baterijos 18650 ir jis tampa powerbanku. Čia yra dvi skylutės USB ir USB-C ir yra lempa, kuri rodo jo pakrovimo lygį. Jeigu jį šviečia mėlynom spalvom, tai viskas yra gerai. Jeigu keičia spalvą, tai jau užsikrovė jūsų baterijos. Jeigu jums trūksta vietos ant vairo ir nėra kur pritvirtinti arba kažkokį papildomą lempą, arba navigatorių, arba telefoną, jūs galite drąsiai juos tvirtinti čia. Kaip ir minėjau, šitas daiktas yra powerbankas, iš jam atė vieną laiduką ir galite tuo metu krauti savo lempą. Ir yra dar 2 laikikliai ant šalmo. Čia yra Garmino interfejsas, jis tinka ir Magikšinai, ir Garmino lempom ir labai patogu, jūs galite važinėti naktį. Todėl, kad lempas ant šalmo yra labai įspūdingas dalykas turėti naktinį šviesą. O čia yra, kaip minėjau, Fenixo laikiklis, irgi tvirtinasi ant šalmo. Ir dar 2 dalykai reikalingi jūsų saugumui. Čia yra ir ne tik šalmai, bet ir tos lemputės, kurios yra įdėtos į šalmą. Čia yra standartinis Giro šalmas. Čia yra mano lemputė, kuri įdėta į galo, irgi kaip visus turi keletą režimų. O čia yra gamyklinis šalmas, Giro su įmontuota galinė lemputė. Irgi, kaip visos lemputės, jį mirksi arba dega. Ir dar nepaminėjau, aišku, apie liemenį ir atšvaitinius juostos. Liemenis gali būti standartinis, nebūtinai kažkokio ekskliuzyvinio gamintojus, visus atlieka puikiai savo funkcijas ir padeda vairuotojus pamatyti jūs kelyje. Jeigu šitas liemenis jums yra per didelis arba per sunkius, jūs galite įsigyti tokių atšvaitinių juostų. Irgi labai puikiai atlieka savo funkcijas. Dar vienas dalykas, apie kurį pamiršau pasakyti, čia yra akiniai. Važiuojant naktį,
Ir jeigu jūs turite standartinius akinius nuo saulė, aš bijau, kelio jūs nematysite. Todėl rekomenduoju visada įdėti permatomus linzes į vidų. Su šitais akiniais jūs galite drąsiai ir saugiai važiuoti visą naktį. Pagrindinė paskirtis visų akinių, kaip žinote, yra apsauga nuo vėjo, nuo vabalų, nuo akmenukų, smėlio ir taip toliau. O šitus linzės padės jums saugiai važiuoti ir matyti kelią visą naktį. Nu kągi, šiandien galbūt ir kol kas tiek, iki kito susitikimo.